Šiandieną ištiesiu kvietimą asmeniniai mentorystei ir tai darydama visų pirma noriu giliai nusilenkti savo buvusioms, esamoms ir būsimoms mentoriams, kadangi jų dėka mano augimo procesas vyksta visais lygmenimis paspartintų, o kartais netgi ir žaibišku būdu. Viską ties kuo dirbome ir tebedirbu draugė su mentorėmis, galiu ir žinau, kaip praeiti savarankiškai, kadangi turiu praktinius įrankius. Tačiau mano patirtis rodo, kad eidama viena, tvarkydamasi viena, užtrunka ilgiau ir netgi pasitaiko, kad nuklystu į ten, kur man nereikia. Tačiau su stipriai pažengusiu mentorių vedimu, su jų skleidžiamų dieviškų kokybių, tokių kaip išmintis, pilnas, visapusiškas, besąlyginis priėmimas, meilė, harmonija, visuminis holistinis dalykų matymas ir daug kitų nuostabių kokybių. Jų visų dėka mano gyvenimo sritys progresuoja sparčiau, be klystkelių, be užstrigimų aklosiuose zonose. Ir taipogi dirbant dviese, visais lygmenimis aš žinau, matau, jaučiu, gyvenu sukurtus netgi didesnius rezultatus, negu kad siekiau kelionės pradžioje arba negu kad aš tai būčiau pasiekusi viena. Ir man asmeniškai tokios struktūriškai palaikančios, dvasiškai ypatingai maitinančios, atskaitomybę prieš pačią save sustiprinančios aplinkos sukūrimas, turėjimas yra geriausiai veikiantis būdas mane pačią save auginti, plėsti ir kurti mano gyvenimo patyrimą. Ir iš tiesų dievinu tos momentus, kai pradeda sproginėti popkornai. Žaismingai, kiekvieną kartą vis kitaip, vos spėjant gaudyti gyvenimo gėrybės, kurios dauginasi tiesiog eksponentiškai. O popkornui suspragsėti padeda būtent šalia esantis ir palaikantis vedlys, kadangi jisai katalizuoja, sukelia tas naujas cheminės reakcijas manyje ir vidinė transformacija įvyksta. Tai pasakiau žodį transformacija ir žinau, kad kai kurie šio žodžio prisibijo, tačiau tikrai galiu nuraminti, kadangi transformacija nėra apie nubraukimą viso savo ankstesnio gyvenimo arba apvertimo gyvenimo aukštyn kojom. Tai yra apie naujų suvokimų atnešimą į savo sąmonę, senų įsitikinimų perdirbimą, mąstymo atnaujinimą, perspektyvos išplėtimą. Ir dažnu atveju transformacija būna apie nedidelių korekcijų atlikimą savyje, ką atlikus gyvenimas ima keistis ne tik viduje, bet ir išorėje. Ir bene gražiausia darbo su mentoriumi dalis man asmeniškai yra ta, kad savo pokytį aš kuriu pati pagal mano matymą, pagal mano viziją, pagal mano giliausią vidinį troškimą, o ne mentorė kuria už mane arba man. Nes atsakinga esu aš pati, procesą vairuoju aš pati ir viso bendro darbo metu uždarome seną etapą, drauge atveriame naują etapą, tiesiame tiltą. Net jeigu nebūtinai iki paskutinės detalės žinau, apie ką tas naujas etapas yra, tačiau tiesiog pasitikiu, kad žengus žingsnį aiškumo tik daugės ir kelias atsivers. Ir taip visada nutinka.
Keli dalykai, už ką ypatingai branginu visas savo mentorės ir darbo drauge, yra tai, kad jos visų pirma padeda sudėlioti mano natūralų kitą žingsnį arba 2 žingsnelius su aiškumu, su užtikrintumu, nepaskęstant neaprėpiamų 100 žingsnių į priekį strategavime, už ką labai esu dėkinga. Taipogi poslinkis arba pokytis, kuris sukuriamas į priekį, jisai tiesiog būna sukuriamas nebesugrįžtamai visam laikui. Taip, tai tas pojūtis, kai gimus vaikui supranti, kad niekada nebebus taip, kaip anksčiau. Taipogi darbas su mentoriumi padeda išlaikyti stabilų fokusą siekiant savo tikslo, nebesiblaškant tarp distrakcijų, kurios anksčiau atimdavo mano savaitės laiko, mėnesius laiko arba ištisus metus. Tai tikrai sutaupau daug savo brangaus laiko ir taipogi labai esu dėkinga už tą nuolatinį priminimą, kad ne tik tai turiu teisę būti laiminga, bet taipogi ir turiu atsakomybę tokia tapti. Ir kągi gali duoti savo, aplinkai arba pasauliui, jeigu esi pavargusi, esi tuščia, galbūt nusivylusi, užstrigusi, besiblaškanti, pasimetusi, be aiškumo. Tau reikia saugios, priimančios, tave girdinčios, tave matančios, tave pripildančios aplinkos, kurioje būdama primaitinta tuomet iš vidinio perviršio gali su atnaujintu įkvėpimu, kryptingumu ir užtikrintumu lieti save ir iš savęs. Kurti dalykus ir savo realybę, ne per stovimą ar per kovą, ne todėl, kad reikia, o per buvimą banga, per savęs pačios išsipildymą, kai kunkuliuoja, spraks ir veržiasi iš vidaus. Kadangi tu būni susilygiavime su savo savastimi, nebeprarandi dalykų, energijos dalykuose, kurie su tavimi nesulygiuoti. Ir kai tavo giliausias širdies troškimas, kai tavo vizija ir norimas pasiekti tikslas būna įinkaruotas taip stipriai, kad to tikslo nepasiekti tiesiog tampa neįmanoma. Kaip į čia patekti? Na, pasidalinau būdu, kuris veikia asmeniškai man. Tai yra darbas su pažengusiu, stipriai patyrusiu mentoriumi. Ir galbūt šitas būdas tau tinka taipogi. Jeigu taip, klausykis toliau. Kadangi mano kaip potencialo optimizavimo mentorės aukščiausias prisidėjimas, vienintelis ir stiprus ketinimas yra pasitarnauti klientui, būnant katalizatorė, suaktyvinti pokytį, tą pabūti kibirkštimi, impulso, tose vietose, kuriuose turi užgimti nauji dalykai. Ir nors būnu šalia kelionės metu tik tai tam tikrą laiką, tas laikas begaliniškai fertilus. Darbas, kurį atlieku mentorystės metu, jisai nėra patogus, ne visi jį vertina. Ir taip man tenka susidurti su įvairiausio spektro reakcijomis, tiek priėmimu, tiek atmetimu. Tačiau negaliu nedaryti to, kam iš prigimties esu atėjusi. Tai yra palaikyti šviesą ir paremti kitus jos patirti daugiau.
Tad kviečiu pasinaudoti mano kvietimu ateiti į privačią mentorystę, pasinaudoti parama, kuri yra tau prieinama. Ir aš labai gerai žinau, kad tu žinai apie tokią galimybę intelektualiai. Tačiau ko trūksta, tai šį savo intelektualų žinojimą patiriant per palaikymą, paramos gavimą ir tavo trokštamo pokyčio kūrimą nebe vienai pačiai, ką galbūt jau esi išbandžiusi, o su patikimo, patyrusio, saugią erdvę suteikiančio vedlio, mentoriaus pagalba. Be jokios abejonės, kuriant pokytį ir transformuojant dalykus, reikia įdėti darbo. Tačiau mentorystė tam tikra prasme yra ir atsipalaidavimas, savo pastangų perkodavimas, leidžiant sau gauti paramą iš išorės. Ir kai šalia yra žmogus, su kuriuo jautiesi saugi jausti, saugi kalbėti, saugi išreikšti save, saugi galvoti, tiesiog saugi. Nes tavo emocijos jaučiasi priimtos, nes tu jautiesi išgirsta, jauti, kad į tave adekvačiai atliepia, tavęs neteisia. Tuomet visi vidiniai procesai įgauna intensyvumą ir būtent mentoriaus suteikiama visokeriopo priėmimo būsena ir išstumia naujus kūrinius į dienos šviesą. Kaip atpažinti tinkamą žmogų? Na, visų pirma, tavo sielai tinkamas žmogus kitaip tave girdi, kitaip pasirodo, kitaip tave palaiko, kitaip tave maitina. Ir tavo nervų sistema natūraliai nusiramina šalia žmogaus, kurio ketinimai yra švarūs ir energija yra autentiška. Tu tikrai atpažinsi. Pasitikėk. Pasitikėk savo intuiciją. Na, vieniems tie popkornai, kuriuos minėjau anksčiau, pradeda sproginėti mentorystėje vos įsibėgėjus, kitiems jos viduryje, kitiems popkornai per kraštus lipti pradeda tik tai po mentorystės ir tai yra visiškai natūralu, kadangi kiekvienam ir viskam subręsti ir pasireikšti ateina savas metas. Tačiau noriu priminti, kad tai, ką tu nori sukurti, kokį pokytį ir poslinkį padaryti, greičiausiai yra daug arčiau tavęs, negu tau atrodo. Ir svarbu yra atpažinti, kad tie žmonės, kurie tau gali padėti, jie jau egzistuoja tavo erdvėje ir tau greičiausiai nieko kito jau net nebereikia ieškoti, nes tinkamiausias tas žmogus jau yra tavo aplinkoje. Ir jeigu jauti vidinį kvietimą, jeigu esi ant slenksčio į naują savo gyvenimo lygmenį, aukštesnėje kokybėje, jeigu jauti, kad esi įsipareigojęs savo vidiniai sėkmiai, savo rezultatams, savo tikslams, ar norėtumei patyrinėti kartu, kaip gyvenimas jaučiasi ir atrodo po transformacijos? Ar norėtumei gauti paramą išsiaiškinti savo pačiai, koks galėtų būti tavo tolimesnis 1-2 žingsniai tavo troškimų link? Ar norėtumei nušviesti savo aklasias zonas aiškumu ir impulsu užtikrintam naujam veiksmui?
Ar norėtumei ėjimą ratais arba klaidžiojimą proto labirintuose, kas tik tai dar sukuria daugiau užstrigimo, pakeisti į tiesų kelią, vidinį žinojimą ir stabilumą? Suteikiu tau erdvę atsiremti, patirti, kaip tau jaustųsi darbas kartu su manimi ir kad pati galėtumei nuspręsti, koks yra tavo tolimesnis žingsnis. Tad kviečiu į nemokamą ir neįpareigojantį skambutį patyrinėti, kaip galėčiau paremti tave gerbiančiu, tau didžiausią vertę kuriančiu būdu, nespaudžiant tavęs priimti skubotą arba su tavo poreikiais nesulygiuotą sprendimą. Ir jeigu matysiu, kad nesu tau tinkama mentorė, tavo dabartiniai situacijai spręsti, taip ir pasakysiu. Kaip žinia, gyvenimas plečiasi arba traukiasi proporcingai su tavo drąsa. Bet užbaigsiu klausimu, kiek turi drąsos, įsipareigojimo savo sėkmiai ir savo širdies troškimų išpildymui. Būk drąsi, būk drąsus, susisiek. Patyrinėkime drauge, kame esi, kas stovi tarp to, kur tu norėtum būti. Ir drauge pasižiūrėkime, ar esame idealus atitikmuo, dirbti drauge ir sukurti tavo trokštamą pokytį lygiavertiškame santykyje, saugioje, maitinančioje, pripildančioje, visiškame priėmime esančioje erdvėje, kad galėtumei apkabinti daugiau savo autentiškumo, pilnatvės, išsipildymo, šviesos ir gyventi savo širdies troškimą. Tad su visa mano meilė ir atsidavimu, išlikdama ryšyje, sakau tau drąsų, atvirą iki.